Sveiki! Nuo šiandien kviečiame Jūs į Lietuvos tautodailininkų sąjungos narės Zitos Doveikienės bei jos 5-mečio anūko Deimanto Doveikos parodą. Paroda vyksta mūsų kultūros rūmų 2-ame aukšte, kolonų salėje. Mes tikrai nuoširdžiai džiaugiamės, jog nuo šiol turime galimybę vienu metu eksponuoti net 2 parodas. Kadangi šiomis dienomis ypatingai svarbu mūsų saugumas, būtent 2 erdvėse vienu metu saugiai gali parodas apžiūrinėti kiek daugiau žmonių. Tad nepraleiskite progos ir ateikite susipažinti su nuostabiais šeimos darbais. Žinoma, prieš ateinant apsilankyti parodoje, nepamirškite užsiregistruoti telefono numeriu. Noriu priminti, jog mūsų parodų salone vis dar vyksta dailininkės Sonatos Pocienės paroda. Taigi, kas dar to nepadarė, būtinai apsilankykite, kadangi paroda vyks iki birželio 3 dienos. Visiems linkiu šilto, žydinčio ir margo, kaip mūsų nuostabus menininkų darbai pavasarį.